Antradienio info studijoje žiūrėkite. Paminklas laisvei kurtas be kūrybinės laisvės. Radviliškio centre buvusias senas ir aplūžusias turgavietės dar šią vasarą pakeis naujos. Išsilgę laisvės lietuvaičiai ir vėl galės nevaržomai judėti tarp daugelio savivaldybių. Labas vakaras, antradienio naujienų laikas. Kviečiu žiūrėti. Būsimas paminklas laisvėj Šiauliuose kelia aistras. Įvykus antrajam konkursui, kai buvo sugriežtintos ir apibrėžtos sąlygos, savo žodį tarė komisija. Laukiama viešųjų pirkimų tarnybos išvadų, bet jau dabar kai kurie ekspertai pasigenda laisvės ir kūrybinės raiškos. Aikštės architektas atkerta, kad šansas kūrybai jau buvo ir nepasiteisino. Štai šiame skverelėje prie savivaldybės turėtų iškilti paminklas laisvėj. Jau antrą kartą skelbtas konkursas pagaliau įvyko, komisija išrinko laimėtoją. Dar vyksta viešųjų pirkimų procedūros, bet socialinėje erdvėje netrukus įplieksti karštą diskusiją. Neva centrinis miesto aikštės architektas komisijos narys Vytenis Rudokas per kitus kolegas galimai patiekė savo darbą. Pas architektas tokias kalbas neigia. Tos kalbos pagrįstos tik tiek, kad užduotis buvo pasukurti obeliską. O obeliską aš siūliau visą laiką ir visi galvoja, kad reiškia visi darbai yra obeliskai, reiškia vienas žmogus vis tik obeliskus ir pasiūlė. Nu čia labai vulgariai pasakiau, gal tiesmukiškai, bet esmė aš manau yra tokia. Bet kaip minėjau pradžioje, kad mano manimu yra žmonių nežinojimas ar skubėjimas priimti sprendimus. Komisijoje dalyvavę žinomas architektas iš Kauno Audrys Karalius stebėjosi, kad konkurso sąlygose leista vienam autoriui pateikti net tris darbus. Laimi, na, nustoja savo konkurencinės vertės, tai tokia tiesiog nerašyta praktika yra ne tik Lietuvos, bet ir apskritai tarptautiniuose konkursuose, kad vienas autorius, vienas darbas, kad nebūtų paties su savim na, konkuravimas toks. Tuo tarpu Vytenis Rudokas problemų čia neišvelgia ir sako, kad laikas parodys, ar sprendimai pasiteisino. Atsakymas gyvenimiškai. Laikas yra vienintelis vertintojas. Mes išsakom tik nuomonės. Laikas vienintelis vertina. Tai ką ir pats pasakėt, kad laikui praėjus viskas atsistos, bet gali ir neatsistot. Tikėtina įvairūs variantai, galimi juk. Tai šiuo atveju kažkas prisima atsakomybę. Šiuo atveju aš kaip autorius aikštės ansamblio prisimu tiesioginę atsakomybę, kad čia yra viskas tikrai gerai. Paminklo užsakovė Šiaulių miesto savivaldybė konkursai dalyvavusios darbus eksponuoja štai šioje lauko galerijoje Pėsčiųjų bulvare Vilniaus gatvėje. Kaip informavo savivaldybės atstovas Vitalis Lebedis, dar vyksta konkurso procedūriniai formalumai. 30-mečius Radviliškio centre gyvavusi turgavietė naikinama. Čia dar šią vasarą turėtų atsirasti naujos prekybos vietos, kurios atrodys estetiškai ir bus saugios tiek prekybininkams, tiek ir patiems pirkėjams. Mačią vietą pamėgo daugelis radviliškiečių. Štai taip atrodžius ir daugiau nei 30 gyvavusi turgavietė Radviliškio centre šiandien primena griuvėsių krūvą. Savivaldybės atstovai sprendimą nugriauti turgavietę priėmė ne šiaip sau. Prekybos vietos paseno ir tapo nesaugios pirkėjams ir prekybininkams. Paprasčiausiai jau jisai buvo ir fiziškai, ir morališkai nusidėvėjęs. Tuo pačiu ir buvo priimtas sprendimas, kad jau jisai ir nesaugus naudoti, nes jau buvo atsikišusių visokių metalinių dalykų. Stogai buvo jau sulinkę, įlinkę, tos griūties gal tokios jau tiesioginės dar gal nebuvo grėsmės, bet plytelės visos aplinkui išsidėvėjusios, išsikraipiusios, prekystaliai visi jau perlinkę, išlinkę. Šią turgavietę džiaugiasi ir ją aplankydavo dauguma radviliškiečių. Žmonės pasakoja, kad tai puiki vieta įsigyti daržovių tiems, kurie gyvena centrinėje miesto dalyje. Taip pat čia užsidirbti papildomų pajamų galėjo savo sodybas ar sodus turintys gyventojai. Čia žmonėm nusipirkti arba, kaip sakyti, saudą turi kažkokio braškį pasidėti. Kaip manot labiau reikalinga čia pardavėjams ar ir pirkėjams? Tai pirkėjams va gerai netoli. Nu faina buvo centre praeini nusipirkė šviežus vaisius, smulkus verslininkai, juos paremti. Naudodavausi visą laiką, labai naudodavausi. Patogu ar ne? Todėl, kad čia centre gyvenu, tai čia iki turgaus, žinot, jau nebe mano amžina, visada nuėti gali. O čia būdavo viskas daržovės. Labai.
Ar pastebėjot, kad buvo jau pasenus tokie ir lentos, sako, sutrinijusios 30 metų? Taip, aišku, kad pastebėjom, bet tai, kad buvo arti, tai gerai. Labai. Mums čia aplinkiniam, tai čia buvo pagodavo tokio amžiaus kaip mes. O kaip mano čia gera vieta ir tiems mažiems verslininkiukams, kurie gali parduoti kažką? Taip. Ir tie, kurie sodelius draugina, atneša mums labai paranku buvo. Daugelis vietinių išvydę greunamą turgavietę su nerimo. Pasak Viktoro Šmito, nėra dėl ko baimintis, mat vasarą šioje vietoje turėtų atsirasti naujos prekybos vietos, kurios bus estetiškai patrauklesnės, patogesnės ir žinoma saugesnės. Didžioji dauguma pasisakė, kad būtų gražintas turgelis. Tai šiai dienai yra užsakyta pas keletą architektų pasiūlyti, kaip jisai galėtų atrodyti. Tikiuosi, artimiausiu metu mes gausime keletą eskizų, kurių pagrindų reiškia, galima bus apsispręsti. O čia pagrindinis būtų, tai buvo, kad būtų kompaktiška, kad būtų reiškia, tų prekybos vietų panašiai kiek buvo. Gal tiek daug ir nereikia, nes dalis jo buvo tuščia, galbūt tiek daug nereikia. Kad tai būtų kažkas tai malonaus akiai, bet kad būtų tvarkinga, gražu, antivandalinė ir tuo pačiu gyventojų buvo noras, kad būtų apšvietimas. Galbūt, kad atsirastų ir vaizdo stebėjimas. Preliminarus turgavietės planai savivaldybės atstovus pasiekti turėtų dar šią savaitę. Greičiausiai vieną ar kelis labiausiai patikusius išvys ir visi radviliškiečiai. Planuojama, kad kartu su plano parengimu, rangovo paieškomis, apšvietimu ir aplinkos sutvarkymu šiam projektui reikės apie 30 tūkstančių eurų. Nuo šiandien ir vėl galimas judėjimas tarp daugelio savivaldybių. Nors šiauliečiai kol kas dar vargiai nuvyks į sostinę ar pavyzdžiui Panevėžį, visgi keliai link pajūrio atviri. Mūsų miesto gyventojai tokiais sušvelninimais džiaugiasi ir sako itin išsilgę laisvės. Na, šiandien nebelieka judėjimo ribojimų tarp daugelio savivaldybių. Žmonės pagaliau galės išvažiuoti prie jūros, į Telšius, ar dar kokį kitą miestą. Pažiūrėjom ir mes. Galiausiai išaušo diena, kai ir vėl galime nevaržomai vykti beveik visur, kur tik panorėję. Mūsų miesto gyventojai ir svečiai šios dienos, sako, labai laukia. Nors kai kurie jų planų keliauti dar neturi, kiti, sako, žina ir tikslų savo būsimų išvykų maršrutą. Turit planų jau kažkur vykti? Na, kad ne. Kodėl? Neturim. Iš kaimo esu, važiuoju iš Šiaulių savo reikalais ir viskas. Bet gal gerai, kad, va, pavyzdžiui, žmonės iš kaimų turi galimybę jau kažkur kitur pajudyti? Gerai, taip, taip, žinoma. Gerai. Atsibodo gal jau namus? Juodai. Šiaip smagu, kad panaikina, nes nu, norisi jau kažkur tiek truputėlį pagaliau gal nu, kažką aplankyti ar šiaip kažkur nuvažiuoti. Į Palangą dar nevažiuosim. O norėtumėt? Galbūt, nes pavargom jau sėdėti namuose, uždaryti, su kaukiam. Žmonėm, nu, vat, pakeliauti grįžtų pačių Kuršėnų. Gerai, nes mes į tai pensininkai saugojamės, jau per daug saugojamės. Jau tikrai savaitį kar stengiamės apsipriekinti. Niekur neįdavom, nu tai... Reikia gal šiek tiek, nors šiek tiek tos laisvės. Reik, biškiuką reik. Žmonėm jau visiškai nusibodo, stogai važiuoja. Tai kur važiuosit? Na, važiuosiu iki Palangos. Aš tiesą nuvažiuodavau ir anksčiau iki Palangos, jokių problemų. Nes aš turiu teisę važiuoti. Važiuosit kur nors prie jūros? Važiuosim. Mes visur važiuojam. Nu, mes turim leidimus tokius važinėti. Nelabai yra aktualu tie draudimai tokie buvo, kadangi darbas toks. Tai kad, bet poilsio irgi reikia. Poilsio reikia, na. Na, yra ir tokių žmonių, kurie sako, jog judėjimo apribojimai tiek išvargino ir jūsų švelninimo laukta taip ilgai, kad tiesiog dingo noras kažkur ir bevažiuoti. Aš labai norėjau, pavyzdžiui, į Mūšio Strielio pažiūrėti parką šitą taką nuvažiuoti, kai buvo daug sniego, nes ten tikrai labai gražu. Nu. Bet negalima. Palangą galima nuvažiuoti? Į Palangą aš mėgstu nuvažiuoti sausį, kai būna šalta. Kai iš tikrųjų būna šalta. Bet tada negalėjom. Vat tada negalėjom. Vat kai buvo gražu, kai buvo šalta, kai buvo daug sniego ir tikrai galėjom pasimėgauti ir gamtą, ir pasivaikščioti, ir pabūti grinam orę. Tada negalėjom. O dabar, vat, kai jau prasideda tas tikrasis pavasaris, lietus, šlapia visur, nemalonu. Tada prašom. Tai čia normalu pas mus, aš sakyčiau.
Murgdykite spurvę. Kaip ten sakė vienas tas politikas, šunauja, nu tai vat, prisiminkim. Tai. Judėjimo be svarbios priežasties draudimas iki balandžio mėnesio dar išliks 16 savivaldybių. Biržų, Kupiškio, Panevėžio, Šalčininkų, Širvintų, Švenčionių, Trakų, Utenos, Varenos, Vilniaus rajonų bei Klaipėdos, Marijampolės, Neringos, Panevėžio, Vilniaus ir Visagino miestų savivaldybėse. Valstybinė mokesčių inspekcija tikrina nuo COVID-19 pandemijos nukentėjusias įmonės ir prašo pateikti papildomus dokumentus, kurie įrodytų, ar šioms įmonėms išties reikalingos mokestinės pagalbos priemonės. Patikros laukia daugiau nei 200 įmonių Lietuvoje, 8 iš Šiaulių apskrities. Kai kurios nuo COVID-19 pandemijos nukentėjusios ir į valstybinės mokesčių inspekcijos sąrašą įtrauktos įmonės bus tikrinamos papildomai. Įtarimų specialistams kilo tuomet, kai mokesčių negalinčios mokėti įmonės turi sukauptų lėšų ar moka dividendus. Analizė bus atliekama 236 įmonėms Lietuvoje, kurios turi daugiau nei 80 milijonų eurų mokestinę nepriemoką. Į šį sąrašą pateko ir 8 Šiaulių apskrities įmonės, kurios turi 3,8 milijonus nepriemoką. Mokesčių administratoriui kilo pagristų klausimų, ar šios įmonės, kurios turi mokestinės nepriemokos, suma pagristai naudojasi mokestinės pagalbos priemonėmis. Kodėl? Todėl, kad šios įmonės nemoka mokesčių, tačiau, kaip buvo nustatyta, 20-ųjų metų pabaigoje išsimokėjo dividendus, taip pat suteikė paslaugas, paskolas savo akcininkams ar kitoms įmonėms, na, arba savo sąskaitose turi sukaupusios tiek piniginių lėšų, kad jų suma viršyje turima mokestinės nepriemokos sumą. Valstybinė mokesčių inspekcija dabar sudaro galimybę įmonėms pateikti individualius situacijos paaiškinimus, informaciją apie tai, kokių veiksmų ketinama imtis, siekiant atstatyti ar sustiprinti finansinę įmonės padėtį. Po patikrinimu paaiškės, ar įmonėms išties reikalinga mokestinė pagalba. Nemaža dalis tų galbūt senųjų bėdų, kurios dabar yra tik tai iškeltos į paviršių, ir įmonės, jeigu jos anksčiau gyveno šešėlyje, jos ir toliau naudojasi tą paramą. Ir tad dabar tik tai išaiškėjo galbūt jau va tie, kaip sako, tikrinimai. Tai aš galvoju, kad kažkokia dalis tikrai yra tų nesąžiningų, bet didžioji dalis verslo, aš tikiu, kad pasinaudoja sąžiningai ir nei apie jokius dividendus mes negalim kalbėti, apie savininkam pelną išdalinimą tikrai neturėtų būti. Aš tikiu, kad didžioji dalis yra sąžiningai pasinaudota. Tiek įmonių savininkai, tiek valdžios atstovai tikina, kad būtent valstybinės mokesčių inspekcijos teikiama mokestinė pagalba buvo viena veiksmingiausių ir greičiausių prasidėjus karantinui. Tačiau pandemijai vis tebesiautėjant kyla klausimas, ar visos įmonės sugebės po karantino sumokėti susikaupusius mokesčius. Sumo susikaupė tikrai nemažos ir įmonės jų pergyvena, kaip reikės gražinti. Bet tikimės, jeigu atlaisvės karantinas ir veikla prasidės, galbūt tai bus realu gražinti. Aišku, yra ir paskolų sutartis, kurios padės išdėstyti tos mokėjimus laike, bet vis tiek prognozuoja, kad kažkiek bankrotų turėsim. Valstybinės mokesčių inspekcijos pagalba išties buvo greita ir efektyvi. Jie naudojosi ir vis dar tebesinaudoja didelė dalis įmonių, tačiau manoma, kad bėgant laikui tikrinimų daugės, jei į sąrašą įtrauktų įmonių sąskaitose sukauptų lėšų nemažės. Nuo pirmadienio pajudėjo karantino atlaisvinimo planas. Žmonės užplūdo parduotuves, tačiau švietimo bei kultūros įstaigos vis dar dirba nuotoliniu būdu. Kuo gyvena rajono kultūros įstaigų darbuotojai? Kaip jų veiklą paveikė metus besitęsiantis karantinas? Apie tai kalbinu Akmenės rajono vicemerą Tomą Martinaitį. Kalbam apie tai, kuo mes šiandien gyvename, tai yra problema, su kuria suduria visas pasaulis, visa Lietuva. Mes Akmenės kraštas nesame kažkuo išskirtiniai, na ir stengiamės prisitaikyti. Tai tikrai šitas pastarasis laikotarpis privertė labiau tarpusavę bendrabiauti, privertė išmokti naujų darbo formų, iš tikrųjų paskatino labiau naudotis informacinėmis technologijomis ir prieš mūsų susitikimą aš kalbėjau su daugelio mūsų kultūros įstaigų atstovais, direktoriais, vadovais, iš tikrųjų kaip jie susidurė su tais nuotoliniais iššūkiais, na visi stengiasi būti pozityvus. Yra taip, kaip yra, mes to pakeisti nebegalime, bet tiesiog turime prisitaikyti ir išnaudoti tai, kuo mes šiandien gyvename, tam, kad išmokti tam tikras pamokas, kurias ir ateityje galėtume panaudoti. Kokias formas taiko ir ko per pastaruosius pandemijos metus išmoko kultūros darbuotojai?
kad na, nenutrūktų tas kultūrinis gyvenimas? Na, vat, pavyzdžiui, kalbant su mūsų Akmenės meno mokyklos direktorė, iš tikrųjų jinai pasakė, na, kad šitas laikotarpis privertė daugiau išnaudoti informacinės technologijas, įvairiausias programas, kolektyvas tarpusavyje susitelkė labiau tam, kad labiau kūrybingai nuteiktų vaikus, išradingai su jais darbuotųsi, tai viena ta pamoka. Taip pat šiandien mes esame Naujos Akmenės kultūros rūmose, kultūros centro kolektyvas pradėjo įvairias tinklalaidas organizuoti, savo laidas internete jas transliuoti ir taip labiau supažinti su kultūros ir meno atstovais, su darbuotojais, su kultūros darbuotojų darbo specifika kasdienėme gyvenime. Tai atsirado tam tikrų skirtingų darbo formų, su kuriomis taip pat turėjo galimybę susipažinti ir Akmenės ir viso mūsų Lietuvos gyventojai. Krašto muziejus, tai pavyzdžiui, pradėjo talpinti savo ekspozicijas daugiau internete, sulaukė teigiamo atsiliepimo, atvažiuoja televizijos nufilmuoti, pamatė tai, ką jie turi. Mūsų Akmenės krašto biblioteka, Akmenės rajono biblioteka pasidžiaugė iš tikrųjų, kad vis dėlto tas karantinis laikotarpis yra toks, kad daugiau žmonės pradėjo skaityti. O ką kalba žmonės? Ar laukia grįžimo į įprastines vėžes? O gal kokių naujovių galima sulaukti? Taip, žinoma, ir tiek ir gyventojai, tiek ir darbuotojai pasilgia gyvų renginių, gyvų repeticijų, nes bent čia kultūros centre tai yra visi, kaip sakyt, meno mėgėjai, entuziastai, kuriems širdis šaukia į tą meną, į kultūrą ir tas socialinis kontaktas, tas tarpusavio bendravimas, jiems yra labai svarbus ir dėja dabartinių laikotarpių vyksta bendravimas nuotoliniu būdu, bet tai yra ne tas pats ir tikrai daug ką prarandame. Bet kaip ir sakiau, atsiranda naujų iniciatyvų, naujų baudų bendrabiauti. Turėjome labai gražų kovo 11-osios dienai skirtą koncertą, kurį paruošė kultūros centro darbuotojai. Na, tai irgi tam tikra nauja iniciatyva ir šiandien mes stovime prie kultūros rūmų terasoje, kurioje taip pat direktorė irgi pasidalino tokiamis idėjomis, kad tarkim vasaros laikotarpį, kuomet galbūt jau bus tie suvaržymai šiek tiek tai mažesni, bus organizuojami įvairūs kultūros vakarai, filmų stebėjimo vakarai, išnaudojant tam tikras erdves, kurias mes turime ir kurias galbūt kitų laikotarpių mes nebūtume taip atradę, pastebėję ir sugalvoję, kaip jas galėtumėm naujai išnaudoti. Ir vis tik šis karantino laikotarpis Akmeniškiams buvo dosnus, juk dar šį pavasarį vienam iš kolektyvų skirta aukso paukštė. Kokia šio apdovanojimo reikšmė jūsų kraštui? Taip, iš tikrųjų, ypatingai pradžiugino mūsų gauta žinia iš Lietuvos nacionalinio kultūros centro, kuris ypatingą aukso paukštės apdovanojimą įvertino mūsų čia Naujos Akmenės kultūros rūmuose besirbuojančios Birutės Viktoravičiūtės jaunimo šokių kolektyvą Gaja. Tai Birutės apdovanojimas, kaip sakyti, yra labai puikus pastebėjimas to regione veikiančio aktyvaus žmogaus ir tai yra simbolis ir pagarba visiems meno mėgėjų kolektyvams veikiantiems Lietuvoje, parodantiems, kad ir regionuose veikianti gali būti pastebėtas nacionaliniu mastu, užauginti kultūros meno mylėtojų kartą, kuri skleidžia tą meilės kultūrai žinę visoje Lietuvoje ir tikrai Birutės užauginti kolektyvų šokėjai, jie vėliau studijuodami, gyvendami ir kitose miestuose prisijungia prie tenais veikiančių meno kolektyvų veiklos. Ir labai smagu, kad būtent šito laikotarpio buvo pastebėta Birutės veikla ir tai yra apdovanojimas ne vien tik tai Birutėje, bet ir visiems kitiems Akmenės krašte veikiantiems meno kūrėjams, vadovams ir taip pat atlikėjams čia. Tai tikrai labai džiaugiamės Birutės įvertinimu ir tikėkime, kad pandemijai truputėlį slopstant buvo minėta, kad bus jinai specialiai apdovanojama specialiame renginyje, vasaros pabaigoje galbūt, tai tikrai galės ir daugiau žmonių išvysti, pasidžiaugti būtent to apdovanoto kolektyvo pasirodymais. Ačiū už pokalbį, linkiu kuo greičiau atverti kultūros įstaigų duris. Netrukus kriminalai, sportas ir orai. Linkiu gero vakaro ir kviečiu pasimatyti rytoj. Šiaulių apskrities policijos Pakruojo rajono komisariato pareigūnai ieško 26 metų Petro Kazokaičio. Paskutinė žinoma jo gyvenamoji vieta – Pakruojo rajonas Pamūšio kaimas. 2013 metų lapkritį vyras įvykdė viešosios tvarkos pažeidimą, už kurį skirta bauda. Kadangi Pakruojiškis nei turto, nei lėšų neturėjo, Šiaulių apylinkės teismo 2018 metų balandžio 17 dienos nutartimi bauda pakeista 4 parų areštų, tačiau vyras ir jo vengia. Asmenis turinčius informacijos apie ieškomą Petrą Kazokaičio buvimo vietą, prašoma paskambinti nurodytais telefonais arba parašyti elektroniniu paštu.
Į praėjusią savaitę BetSafe LKL gražiausią epizodų penketuką pateko ir Šiaulių Andy Van Vlieto perdavimas. Jis triumfavo penketuke, kai perėmė kamuolį iš Kauno Žalgirio krepšininkų, sugebėjo jį per save perduoti komandos draugui Elvarui Fridriksonui, kuris greitą ataką ir užbaigė dviem taškais iš pokrepšio. Andy Van Vlietas aplenkė Vilniaus ryto krepšininką Ivaną Buvą, kurio net du epizodai pateko tarp penkių geriausiųjų. Artimiausią parą vyraus debesuoti su pragiedruliais orai. Trečiadienio naktį tirštas debesų masyvas niekur nesitrauks, dangus bus pilkas ir niūrus. Visgi kritulių tikimybė nedidelė. Daugelyje vietovių kandžiosis nedidelis -1, -2 laipsnių šaltukas. Pus 2-4 metrų per sekundę šiaurinių krypčių vėjas. Trečiadienio dieną debesuotumas sumažėjęs, protarpis pro debesis skverbsis saulės spinduliai. Temperatūra turėtų pakilti iki 2-4 laipsnių šilumos. Naujoje Akmenėje gali būti 1-2 laipsnių šilčiau. Tiesa, vakarop šaltukas ir vėl sugrįš. Negana to, daug kur gali iškristi kelios elegantiškos snaigės, kurias pustys sustiprėjęs vakarų vėjas.